Sveiki. Sveikinuosi su jumis portalo pilietybė.lt vardu ir šiandien ypatingai džiaugiuosi, nes turime neįlinio talento pašnekovę, Nijolę Dorotėją Beniušytę, kuri yra profesionali klavesinininkė ir ji yra meno vadovė. Ji gyvena Romoje ir jau 11 metų neįliniu būdu garsina Lietuvos ir ypatingai Vilniaus vardą pasaulyje. Tad visų pirma, susipažinsime su šią neįlinę diasporos atstovę ir paskui pakalbėsime apie tai, kaip ji garsina Lietuvos vardą. Išduosiu, kad ji garsina natomis. Tai labas, Nijolė. Labas, Daiva. Labas vakaras visiems. Tai visų pirma, labai tau dėkoju, kad skiriai mums laiko, nes žinau, kad to laiko praktiškai neturi, nes jau tuoj, jau rugsėjo 29 dieną prasidės, gal tu pat ir pasikas prasidės, būtent tas paslaptingas dalykas, natomis garsinantis Lietuvos vardą. Rugsėjo 29 dieną prasidės šeštasis Vilniaus tarptautinis jaunimo muzikos konkursas Premijos Karlatė ir jisai vyks iki spalio 4 dienos. Tai iš tikrųjų dabar vyksta parengiamieji darbai, jau liko labai nedaug valandų iki starto. Bet dėkoju Jums už galimybę papasakoti apie šį renginį ir apskritai, kas vyksta, kas atvažiuoja, kas vyks. Ir dėkoju už eterį. Tai Nijolė yra ganėtinai kuklus žmogus ir noriu pabrėžti, kad mes apie šį renginį, apie Nijolę pasikvietimą pasikalbėti ir apie šį konkursą, klasikinės muzikos jaunųjų talentų konkursą, kalbamės ne šiaip su, kalbamės dėl to, kad tai yra vienintelis. Šis konkursas, organizuojamas Nijolės, yra vienintelis Vilniaus miesto vardo tarptautinis muzikos konkursas. Jį globoja Vilniaus miesto savivaldybė, globoja Lietuvos Respublikos ambasada Italijoje ir Italijos Respublikos ambasada Lietuvoje. Ir kitas labai svarbus momentas mums pasirodė būtent mums pilietybė.lt komandai, kad tai yra vienintelis užsienyje gyvenančios lietuvės organizuojamas tokio pobūdžio renginys Vilniuje. Tai visų pirma, Nijolė, pradėkime prieš kalbėdami apie šį konkursą. Truputėlį susipažinkime, tu esi, kaip minėjau, profesionali klavesinininkė, meno vadovė, konkurso ir tarptautinio festivalio organizatorė. Ir jei neklystu, gimėjai Vilniuje. Taip, pati su Vilniuje tam. Užaugai, tavo vaikystė, galima sakyti, prabėgo muzikų aplinkoje, mokėsi muzikos mokykloje, du magistro diplomai Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje, gyveni Romoje. Tad nors ir sakoma, kad visi keliai veda į Romą, tai kokie keliai nuvedė tave į Romą? Pirmieji keliai tai buvo gal tokie, sakykime, pavadykime, šabloniški, standartiniai meilės keliai. Bet taip pat buvo ir profesinio tobulėjimo paieškos keliai, nes tuo metu studijavau Lietuvos muzikos ir teatro akademiją, klavesino specialybę. Ir deja, Lietuvoje nėra, dar vis nėra susiformavusių tradicijų, mokymo tradicijų ir dar nėra net ir katedros senosios muzikos instrumentų. Todėl ieškojau tos studijų kokybės, profesinio tobulėjimo ir kur jei ne Italijoje, kur gimė barokas, kur renesansas ir kur senoji muzika skamba ant kiekvieno kampo. Tai išvykau 2008 metais su stipendija, Italijos vyriausybės stipendija studijuoti ir šį rudenį švenčiu 14-ąjį mano gyvenimo Italijoje gimtadienį. Tai sveikinam su šio gimtadieniu, nes 14 metų Italijoje, na, bet turbūt tau tenai sudėtinga nėra, nes, kaip minėjai, tu groji tokiu netradiciniu instrumentu, klavesinu. Ir Italijoje, ar daug yra galimybių šiuo instrumentu grojantiems žmonėms? Tai yra visai atskiras pasaulis, iš tikrųjų, nes ir vat, sakykime, gal yra ir susiformavę tokie šablonai, kad nišinė muzika iš tikrųjų taip nėra. Tai yra instrumentas, kuris puikiai skamba tiek solo, tiek ansambliuose, tiek orkestruose. Baroko epochos repertuaras yra labai platus,
Labai, tikrai labai daug muzikos, labai nuostabios muzikos ir jinai yra lengvai prieinama ir, sakyčiau, taip vartotojui, klausytojui, kuris neturi specialaus muzikinio išsilavinimo. Tai yra muzika, tai yra tiesioginė muzika, kuri labai lengvai yra prieinama ir yra suprantama klausytojui. Tai iš tikrųjų tų galimybių yra, nors pradžia nebuvo lengva, kaip manau, ir daugeliu mūsų išvykusiųjų pradžia niekam nebuvo tikriausiai lengva. Pradžia Tai, niekada bet. nėra lengva ir dar apie pradžią, apie nelengvas pradžias sugrįšime pakalbėti, kai kalbėsime apie konkursą. O dabar, žiūrėk, aš tavęs prieš pokalbį klausiau, tavo vardas yra Nijolė Dorotėja, kaip tave vadinti? Ar Nijolė, ar Dorotėja, ar Nijolė Dorotėja? Tu sakai vadinti Nijolė. O kaip tave Gal Nijolė, aš Norvegijos ir pati šalys? užsirašiau Nijolė. Taip, iš tikrųjų yra du vardai, dvi šalys ir netgi labai įdomiai, kadangi 8 metus gyvenau Romoje, labai intensyvus laikotarpis buvo, dabar išsikėliau į Romos užmiestį, kuo labai džiaugiuosi. Ir labai taip įdomiai, kadangi visiems tenka dirbti visoje Italijoje, tiek šiaurėje, tiek pietuose, nes esu kviečiama ir koncertuoti, ir vertinimo komisijoje, tai ir kolegų. Labai įdomiai tai pasiskirstė, kad šiaurėje mane vadina Nijolė, o vat, nuo Romos į pietus daugiau Dorotėja. Tai aš sakau, vat, toks du vardai, dvi šalis, kiekvienas randa savo tinkamą variantą. Ir kai klausia, kaip tave vadinti, kaip jums patogiau? Tai vadinsime tave Nijolė, kaip ir tu esi užsirašęs ir kaip Gerai. tai aš tave vadinu nuo tada, kai tave susipažinome. Ir žiūrėk, kai minėjai, kad jau šventi 14 gyvenimo Italijoje metų gimtadienį ir 11 metų organizuoji tarptautinį konkursą Vilniuje. Tai Ne, taip. kaip gimė idėja rengti tarptautinį klasikinės muzikos konkursą Vilniuje? Idėja gimė maždaug gal 2010 metais, kai aš buvau pakviesta į vieną konkursą kaip vertinimo narė Italijoje ir man labai patiko būtent toks formatas. Kai yra ne vieno instrumento, ne vienos srities atlikėjų konkursas, bet yra daugiau kategorijų, tai vat yra ir mūsų konkursai yra gitaros kategorija, yra fortepiono kategorija, yra solinio dainavimo kategorija, taip pat ir kameriniai ansambliai. Labai patiko toks formatas ir tuo metu dar gyvenau tokios stiprios nostalgijos jausmą Lietuvai ir norėjusi kurti, statyti tą tiltą tarp dviejų šalių. Tai pabandžiau, iš tikrųjų, pirmieji du konkursai, jie dar netgi kitaip vadinosi, jie vadinosi su muzika per Europą ir tai buvo festivalis konkursas. Kadangi buvo pirmasis bandymas, projektas augo, renginys augo, idėja augo, tobulėjo ir netgi aš jau žinau, kad už 2 metų dar darysiu kažkokius pakeitimus, nes tai yra toksai labai, labai dinamiškas iš tikrųjų renginys. Paskui mes festivalį atskyrėme nuo konkurso. Festivalis tapo L'Estrada d'Europa, tai irgi diasporos renginys, nes mes Italijoje pristatome lietuvių atlikėjus, lietuvių kūrėjus, kompozitorius. O Lietuvoje pagrindą atliko tas konkursas, kurį vardinome Vilniaus miesto konkursu, kad būtent garsinti Vilniaus vardą. Nors Vilnius ateinančiais metais švęs savo 700-ąjį jubiliejų ir atrodo jau netiek ir mažai metų, bet iš tiesų tai yra labai jaunas, jaunatviškas, labai dinamiškas miestas, persiskverbęs kultūra, ta pačia itališka kultūra, nes visgi Bona Sforza jinai vežė italų kultūrą į Vilnių. Ir į Didžiąją kunigaikštystę labai, aš manau, tikrai, iš tikrųjų, kas atvažiuoja, sako, labai itališkas miestas. Tai ir nusprendėm būtent šį konkursą skirti Vilniaus miestui, vardui, bei baroko epochos kompozitorių šeimos vardui Skarlatė. Tai buvo tėvas Alessandro Skarlatė ir sūnus Domenico Skarlatė, jie buvo ir kompozitoriai, ir atlikėjai. Taip pat Domenico Scarlatti buvo puikus pedagogas ir jų kūriniai labai dažnai vyrauja būtent dar bestudijuojančių atlikėjų mokinių repertuare, tai dainininkam ypatingai
ir pianistam Dominikos Kavati sonatos, kurių jisai beje sukūrė 555. Na, nemažai, sakyčiau. Aš tikrai labai produktyvus ir panašu, kad šis konkursas augo, augo ir jis iš tikrųjų jau dabar vyks šeštą kartą. Ir yra didžiulis, prestižinis konkursas. Tai kaip minėjai, prieš tai man minėjai, kad konkurse užsiregistruoti dalyvavo net 98 dalyviai. Ir ne tik iš Lietuvos. Ne tik iš Lietuvos, tai aš dabar išvardinsiu šalis. Lietuva, Latvija, Estija, Lenkija, Ukraina, Ispanija, Italija, Norvegija, Izraelis, Didžioji Britanija, Airija, Kinija, Korėja. Tai globalus, galima sakyti, konkursas, kuriame šie beveik 100 dalyvių varžysis tavo minėtose 4 kategorijose ir juos vertins irgi komisija iš, na, iš, tai irgi pavadins iš kokių šalių. Tai tarptautinė komisija, kuri sudaryta iš žymių atlikėjų ir muzikos konkursų ir festivalių menų vadovų, prestižinių konservatorijų, žinomų svarbių muzikos akademijų dėstytojų, tiek iš Lietuvos, tiek ir iš Italijos, Ukrainos, Vokietijos, Austrijos, Estijos ir Jungtinių Amerikos valstybių. Tai... Ir šiandieną prisijungia ir iš Latvijos. Na va, paskutinės minutės dar paglobalėjimas. Ir, paglobalėjimas, taip. Ir aš man skaitant vat, visus šitos faktus, ane, ta, visas tas šalis dalyvių skaičių ir konkurso komisijos sudėti, atrodo, kad kaip tu sugebėjai iš nuo nieko išauginti tokį prestižinį konkursą. Jūs įtariu, kad pradžioje lengva nebuvo. Tai norėtųsi kažkaip iš tavęs išgirsti tokių, pavyzdžiui, didžiausių iššūkių ir didžiausių džiaugsmų, gal ir kažkokių kuriozų. Iš tiesų lengva nebuvo, kadangi labai daug kas būtent atsiriame į biudžetą, į finansus. Jeigu renginys turi stabilų biudžetą finansavimą, ir aš turiu omeny ir finansavimą ne tik tai privačių remėjų, bet ir valstybinį finansavimą, organizatoriai visada yra lengviau įgyvendinti kokybišką renginį ir taip pat pritraukti dalyvius iš užsienio. Šiais metais, 22 metais, galiu pasakyti, mes turim didžiulę puokštę nuostabių partnerių, kurie skiria tiek Lietuvoje, tiek užsienyje koncertinius prizus, vardinės stipendijas dalyvauti meistriškumo kursuose, akademijose, bet mūsų pagrindiniai remėjai yra tik tai du, tai yra Vilniaus savivaldybė, ir mecenatas, žmogus, kuris nemėgsta viešumos, bet be jo tikriausiai negalėtų įvykti ne vienas konkursas, tai yra ponas Gediminas Kuprevičius. Jisai skiria piniginį prizinį fondą ir iš tikrųjų, jei ne šis žmogus, šiais metais greičiausiai šio renginio nebūtų. Jei ne šis žmogus, greičiausiai mes nebūtumėm sulaukę dalyvių iš 13 užsienio šalių ir į konkursą užsiregistravo, ypatingai norėjau pabrėžti, kad į konkursą užsiregistravo būtent į vyresnęsias kategorijas amžiaus, tai yra iki 28 ir 35 metų, arti 30 dalyvių. Tai iš tikrųjų galiu pasakyti, kad yra pasisekimas, nes į Vilnių gyvai atvažiuoja 30 atlikėjų, kurie varžysis konkursą tarpusavyje. Jie iš vis Vilnių, grožėsis Vilnių, jie susipažins su savo kolegomis iš Lietuvos, tarpusavyje susipažins. Mums irgi labai yra tas svarbus aspektas, bendravimo aspektas konkurso metu. Tas konkursas yra rungtis. Tiltų tiesimas, tiltų statymas, patirties pasikeitimas, draugysčių užmezgimas, taip pat vyks ir meistriškumo kursai. Po kiekvienos kategorijos perklausų vyks meistriškumo kursai su konkurso vertinimo nariais, dėstytojais. Tai yra galimybė taip pat ir pasisemti naujos patirties iš žmonių, su kuriais tu nestudijuoji. Tai yra tie impulsai, kurie jaunam kuriančiam žmogui, kuris turi tą platų
mąstymą. Open mind, kaip aš sakau, jie yra labai svarbus, nes net yra toksai atsitiktinis susitikimas su dėstytoju, charizmatiška asmenybė, tau gali duoti naują impulsą labai kokybiškam toliau tobulėjimui, mokymuisi. Tai aš tikrai, dar galima, kaip sakoma, nesakyk, kop neperšokės griovė, renginys prasidės tik tai vat, ketvirtadienį, šiandien jau yra antradienio vakaras, bet aš jau džiaugiuosi tuo rezultatu, ką aš matau dalyvių sąrašuose. O su kiek yra buvę kažkokių tokių apart organizacinių sunkumų, remėjų, paieškos ir partnerių, aš skaičiau sąrašą, tavo minėtų įvairių ir tarp tai užsienio organizacijų, tai jūsų partneriai, tai ir Tallat Kelpšos konservatorija, Adomo Mickevičiaus viešoji biblioteka, Čiurlionio menų mokykla, Lietuvos muzikos ir teatro akademija, Valdovų rūmai, Lietuvos nacionalinė filharmonija, Kauno filharmonija, Klaipėdos koncertų salė ir begalė kitų ir italų kultūrinės asociacijos, vokiečių koncertinė asociacija. Europos kamerinės muzikos dėstytojų asociacija. Žodžiu, paskaičius, kas yra jūsų partneriai, atrodo, na, tiesiog iš tikrųjų iš nuostabos išsipučia akis, bet tų sunkumų, vat, kaip sakai, yra ir sunku rasti, kas remtų būtent finansiškai. Žiūrėk, ir dar aš dabar prisiminiau, kad tu minėjai, kad praėjęs konkursas vyko nuotoliniu būdu. Taip. Dabar vyks vėl gyvai ir norėjau paklausti, ar Ir minėjau, kad yra tiek daug užsieniečių, kurie atvažiuos į Lietuvą ir pamatys Vilnių ir pamatys užmėgs ir pažintis ir saitus, ir iš kurių gali kilti ir paskui naujos bendros kūrybiniai bendradarbiavimai ir įvairiausios idėjos. Ar šiemet daugiau tų žmonių atskrenda iš užsienio ir ar nėra, sakykime, Na, kaip girdisi tarp kitų užsienio turistų, kad gal į tas Baltijos šalis dabar tokioje neramioje situacijoje gal atidėti kelionę ir nevykti. Vienas iš tokių iššūkių pagrindinių buvo ir tai, kad šiaip konkursas turėjo vykti gegužės pabaigoje, birželio pradžioje. Tai yra tas nusistovėjęs laikotarpis, labai geras metas, ypatingai Lietuvoje. Bet dėl eilės faktorių, dėl finansinių faktorių ir taip pat dėl vykstančio karo visai šalia mūsų, teko konkursą nukelti į rugsėjo pabaigą. Nes jeigu mes būtumėm darę konkursą birželio mėnesį, taip, aš manau, mes būtumėm tikrai sulaukę labai daug dalyvių iš Lietuvos, kurie mums irgi yra labai svarbus. Bet dalyvių iš užsienio, aš manau, vargu bau ar būtų buvę. Nes jau tuo metu, kiek man teko bendrauti ir su kolegomis, kurie turėjo atvykti į vertinimo komisiją iš užsienio, jie manęs klausdavo, o ar saugu važiuoti. Tai mes tiesiog priėmėm tokį sprendimą ir nukeliam konkursą į rugsėjo pabaigą, spalio pradžią. Tai nėra pats geriausias metas Lietuvoje rinkti konkursus, nes yra nauji mokslo metai, yra naujos programos. Bet aš manau, tie, kurie, bent jau iš Lietuvos, tie, kurie jau ruošiasi dalyvauti pavasarį, jie išlaikė savo tą stimulą ir jie išlaikė savo norą dalyvauti ir jie dalyvauja dabar. Ir kas labai džiugu girdėti, kad visi komisijos nariai atvažiuos iš vidurių šalių, mano minėtų šalių, atvažiuos žmonių iš daugybės dalyvių, iš daugybės šalių, kurių nebekartosiu, nes labai daug ten, nuo Lietuvos iki Korėjos praktiškai. Tai labai džiugu, kad neleidžiam vis dėlto agresoriui stabdyti kultūros. Ir tai, man ne, neleidžiam, iš tikrųjų neleidžiam ir netgi, kaip mes kalbėjom prieš tai, kad netgi sudarėme tokias lengvinančias sąlygas konkursą dalyvauti atlikėjams, muzikantams iš Ukrainos piliečiams. Mes skiriame 10 nemokamų vietų ir skiriame labai simbolinį prizą, geriausiam pasirodžiusiam konkursą, daugiausiai taškų surinkusiam, piniginė premija iki 1000 eurų piniginė premija, tai yra didžiausia premija konkurso
piniginėme fonde. Ir ta premija vadinasi itališkai L'Estrade d'Europa, kas lietuviškai būtų Europos keliais. Simboliška. Tiesiog tikrai simboliškai yra ir L'Estrade d'Europa yra mūsų festivalis. Tai yra festivalio vardas ir manau tikrai simboliška ir taip pat yra aktualu tiem, kurie dalyvaus konkurse. Mes skiriame 10 vietų, sulaukėme 5 dalyvių iš Ukrainos. Ar Tai tai yra yra Lietuvoje gyvenantis, Lietuvoje prieglobstyje yra dar? 4 iš jų rado prieglobstį Kaune, Vytauto didžiojo universitete, muzikos akademijoje. Ir kaip aš matau, kaip supratau, jie iš tikrųjų rado prieglobstį ne tik tai gyvenimui, bet ir kokybiškoms studijoms ir savotišką komforto zoną jiems pavyko susikurti ir jie dalyvauja konkurse. Nes atvažiuoti iš karo zonos ir galvoti apie konkurso dalyvavimą. Aš matau, daug teko susidurti situacijų, kad tu matai, kad tiesiog jiems dabar truputėlį kitokie prioritetai yra atvykusiems. Taip pat dalyvaus ir viena solistė, dainininkė, jinai šiuo metu studijuoja Vienoje, irgi ukrainietė, vyriausio kategorijoje amžiaus, iki 35 metų. Bet ir dėl instrumentų turbūt ne visi gal ir turi galimybę ir ruoštis Taip, ir taip. Be abejo, nes pasiruošt konkursui, tu kiekvieną dieną turi skirtam laikui ir tobulinti programą, palaikyti formą ir groti po 3-4 valandas per dieną, o norėjau kai. klausti, kiek valandų į dieną reikia treniruotis prieš Na, konkursą? čia priklauso nuo kiekvieno asmeninio, kiek jisai turi sukaupę savo techninę bazę, kokios sudėtingumo programos, nuo talento priklauso, bet. Standartas taip nuo 3 iki 6 valandų. Čia Taip. blogiau, baisiau negu olimpiniam žaidynėm. Aš klausau ir Yra rungtynės, yra ir iš tikrųjų yra rungtynės ir nežinau, ar galima sulyginti su sportu, bet yra toksai pasakymas, kad konkursuose bėga veisliniai arkliai. Toks gal grubus pasakymas, bet iš taip ir yra. tikrųjų taip yra. Žiūrėk, aš klausau tavęs, Nijolė, ir man tiesiog, na, toksai malonus šiurpas. Tai yra toks tiek daug jungčių, toksai globalus konkursas ir Vilniaus vardo garsinimas. Ir ne šiaip Vilniaus ten kaip kažkokio ten turizmo kažko taškas, bet kaip akademinės muzikos Europos centras. Ir tas bandymas ir suaktyvinti, užmegzti visų pirma, suaktyvinti, tęsti tas kultūrinius mainus ir su užsienio šalių organizacijom ir užsienio atlikėjais. Ir tas proga atrasti naujus talentus ir sudaryti jiems ir galimybės atsiskleisti ir tarptautinėje erdvėje, nes tu, kaip minėjai, organizuoji ir festivalį, kaip paskui Lietuvos dalyviai, suprantu, iš to konkurso, paskui dalyviai jie važiuoja į Italiją, į festivalį, tavo rengiamą festivalį, kur Italijoje čia pristato Lietuvos muziką. Pagrindiniai prizai, šio konkurso pagrindiniai prizai, tai ne tik tai yra piniginės premijos, bet taip pat ir koncertai. Ir šiuos koncertus, bent jau Lietuvoje, pavyzdžiui, skiria pagrindinės koncertų įstaigos. Yra užsimezgęs bendradarbiavimas su Nacionaline Lietuvos filharmonija, su Kauno valstybinė filharmonija, su koncertuose, Klaipėdos koncertų sale. Ir aš manau, kad tai yra užsimezgęs ryšys todėl, kad yra abipusis pasitikėjimas. Todėl, kad iš tikrųjų mes stengiamės atrinkti pačius geriausius, apdovanoti pačius geriausius ir sudaryti jiems sąlygas koncertuoti profesionaliose koncertų įstaigose. Tai jiems taip pat svarbu, ne kiek gal svarbu laimėti tą piniginį prizą, bet kiek svarbu yra laimėti būtent koncertinį prizą.
Nes iš Nes ties galimybė koncertuoti neeilinė. pagrindinėse šalies salėse ne taip jau ir kiekvienam yra prieinama. O Klausau ir yra galvoju, pasitikima. viskas ir visa tai gimė vieno žmogaus idėja, idėjos dėka. Ir aišku, turi kas tau padeda organizuoti festivalį, bet tai yra tiesiog nuostabu, džiugu ir be galo drąsu ir be galo įkvepiantis dalykas, kaip vienas žmogus, viena lietuvė gyvenanti kažkur pasaulyje, na, konkrečiai Romoje, dabar Romos priemiestyje, gali daryti tokius dalykus. Tai aš labai norėčiau tau paspausti ranką, na, bet paspausim kažkada gyvai ir labai labai noriu palinkėti didžiulės sėkmės. Ir aš tik priminsiu mūsų klausantiems, kad konkurso premijos Karlati perklausos prasidės rugsėjo 29 dieną ir vyks iki spalio 4 dienos, kai jau spalio 4 diena bus laureatų koncertas. Perklausos vyks Tallat Kelpšos konservatorijos ir Adomo Mickevičiaus viešosios bibliotekos koncertų salėje, o laureatų koncertas spalio 4 dieną Valdovų rūmų didžiojoje renesansinėje salėje. Visi šie renginiai yra atviri, nemokami, tad jei būsite tomis dienomis Vilniuje, nepraleiskite progos, aš jums praktiškai pavydžiu. Prieš atsisveikinant su Nijole, aš turėjau klausimą jau už poros dienų. Prasideda didysis renginys, ar tai jau, ar jau išlyginta, jūs ten net apsirengėt paprastai, ar jau išlyginta festivalio konkursinė suknelė, konkurso organizatorės suknelė? Konkurso organizatorio suknelė, gal jinai bus paskutinį vakarą, bet dabar, kaip sakoma, per kliūčių ruožą šokinėti patogiau su kelnėmis. Tai Tai. linkiu, kad kelnės neužkliūtų, o jeigu ir užklius už tvoros bešokinėjant, tai nes nėra taip jau svarbu, ne problema. Nėra taip svarbu. Labai tau dėkoju, Nijole, širdingai dėkoju už pokalbį, Ir kad tau dėjau. tai, ką darai, kad garsini Vilniaus vardą, natų garsais, kaip sakiau, linkiu didžiulės sėkmės, energijos, jėgų. Ir visus klausytojus taip pat raginu ne tik tais nueiti pasiklausyti ir perklausų ir laureatų konkursą, bet ir nepamiršti sekti portalo pilietybė.lt, kuris yra na, vienintelė pilietinės minties erdvė. Ir apie pilietiškumą nuo paso iki pasaulėvokos ir apie tokius nuostabius žmonės, diasporos žmonės ir ką jie daro Lietuvai ir Lietuvoje, mes kalbame Facebook'e, Instagram'e, YouTube'e, Twitter'e ir žinoma portale pilietybė.lt. Ačiū ir iki pasimatymo. Ačiū.